Skrybėlaitė pasipuošusi 46 panevėžietė į grožio saloną užsuka neparyškinti plaukų spalvos ar pakeisti šukuosenos. Labą dieną. Atsisėdusi į meistrės kėdę drąsiai atidengia pliką galvą. Ilgų plaukų panevėžietė neteko visai neseniai po pirmų chemoterapijos kursų. Dabar dviejų vaikų mama nori, kad jos galvą papuoštų laumžirgis. Moteris jį laiko laisvės ir atsinaujinimo simboliu. Gera valanda kruopštaus darbo ir panevėžietė džiaugiasi rezultatu. Man tai jėgiška. Man tai labai patinka. Augaliniais dažais išpieštų laumžirgių klientės galvą puošusi meistrė prisipažino tokio prašymo sulaukusi pirmą kartą. Kiekviena bėda apskritai, kiekviena situacija turi dvi pusės, viena gerai ir bloga. Ir galvoju, nu vis tiek įdomu ir aš galiu pabandyti, paliesti tai, kas nebandyta. Ir įdomu, iš tikrųjų labai džiaugiausi, kad kažmogus nebijo, kad nori. Optimizmu trykštanti moteris sako, tik užklupta ligos suprato, koks svarbus laikas sau, o tokios atokvėpio minutės džiaugiantis pavasariu būdavo didžiulė prabanga. Nebetrikdo panevėžietės ir smalsų žvilgsniai. Sėdė, tu plika, bet tu tvirta. Bet tu turi save paruošti. Geras iššūkis tau. Vat skrysti laumžirgi dėl savęs. Nes ta mūsų visuomenė taip pat irgi taip ir, sakykime, ar ne, žvilgsniai į tave, nu kaip čia savo leidžia, kaip savo čia drįsta, o kodėl čia taip reikia, o kad negali būti kaip visi. Dvi dukras auginanti panevėžietė prisipažįsta, kad visą gyvenimą mėgo iššūkius, veiklos niekada netrūko. O diagnozė krūties vėžys smogė kaip perkūnas iš giedro dangaus. Tuo tarpu tai buvo taip baisu, kad pirmiausia dukra dar maža, o kas dabar bus? Apie tai pirma mintis apie tai. Nu kas dabar bus, 6 metai. Taigi, Dieve mano, aš dar noriu auginti. Nu, Dievas atsiuntė taip lauktą vaiką ir nu, taip negali būti. Nu, nesąžininga taip, ar ne? Beveik 20 metus laidotuvės kitiems organizuojanti moteris užklupusią ligą vertina kaip dar vieną iššūkį. Sakau, aš dar multimedijas nepasirašiau. Dar aš mirti negaliu. Ta prasme, tu viską darai jumoru. Į praeitį nelendam. Į ateitį labai nežiūrim, gyvenam čia ir dabar. Ir jeigu tau skauda, sakykim, ten po operacijos ranka mano, ar ne, pažastukas liestas, tai apie tą vietą mes negalvojam. Labiausiai moteris brangina akimirkas su artimaisiais, kaip ir šią motinos dieną. Kita kartą tikrai ir tos mamos persitempia ir pavargia, nes daug krūvio tenka ant jų pečių. Ir ta įtampa, ir kartais taip gera apsikabinta savo vaiką, ir taip mylėti. Panevėžietė stiprybė tai palaikymas ir kitoms ligų ir panašių bėdų ištiktoms moterims. Pasirodo, kad ir šita moteris, ir šita vat, kaiminė, jinai išgyvena tą patį jausmą, nu galbūt irgi vat, viena ir visada nežinomybė, ar šiandien gyvensiu ar ne, tai ką jinai turėtų jausti, su nieko nepasišnekant. Būtent tokias moteris panevėžėti ir nori suburti į gražią šventę. Drabužių kolekciją sukūrusi moteris svajoja, kad jau kitąmet, gal per motinos dieną, podiumus su jos kurtais drabužiais žengs likimo draugės. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.